Tai Deividai, visų pirma, kokios mintys prieš rytoj laukiančią akistatą su Rytu? Nežinau, geras, laukiam šitų rungtynių, ruošiamės. Pasidarėm savo analizę, dabar pasirepetuosim, bet man tai kas geras. Yra dar likę kažkokios papildomos motyvacijos žaidžiant prieš Rytą, nors tai jau antrasis mačas, kai atstovauju Lietkabelį žaidžiant prieš Vilniaus komandą. Nepasakyčiau, sakau, tik vienintelis tas, kad pačiame LKL'e jie aukščiau už mus, o par to ne. Kas pasikeitė Lietkabelyje nuo tų pirmųjų tarpusavio rungtynių su Ryto LKL'e, be to, kad treneris, aišku, pasikeitė? Tai sakyčiau, visas galbūt žaidimo planas. Vis tiek naujas treneris, naujas idėjos, šiek tiek kitaip realizuojam ir puolime realizuojam tas progas ir gynyboje taip pat akcentuojam kitus dalykus, tai bus įdomu pamatyti. Žaisit Kaune prieš Rytą sirgalių vietinio palaikymo tikitės? Nežinau, tikimės savo gausus fanų palaikymą. Deividai, dar 2019 metais pats laimėjai su Rytu KMT, aišku, kad finale nežaidėjai, bet na, ką galbūt prisimeni iš to finalo ir kokią galbūt patirtį į šį finalą, į šį KMT atsineši iš to iš tų laikų? Tai nežinau, galbūt tai, kad labai nenuspėjamas dalykas yra KMT, kaip čia daug kas ir sako treneriai ir žurnalistai, kad vienos rungtynės, tai tas yra toksai rizikingas galbūt dalykas, įdomus. Bet, sakau, tom ir įdomu ir ruošiamės ir tikimės geriausiai. Pats jis tikrai dar jaunas, tai jis nėra kažkas psichologinis, jis tam pasitės laukia. Ne, jau. Ne. Teko pati ir daug dalykų, tai čia tik džiugiuosi ir bus smagu. Atvykot į Kauną jau nuo ketvirtadienio, kaip tie Žalgirio arenos lankai minkšti? Kaip kas skrenta. Kalbant apie jį, turi, aišku, kad grįžo Kosteris, ryškus lyderis, na, kaip reikės galbūt jį sudyti ir, na, kažkokių galbūt, nežinau, turi pas, nežinau, ar noro, ar prieš jį gintis, ar nežinau, kažkokių sentimentų prieš jį. Žinau, tai kaip jis vienas lyderių komandas važiavo. Tai jo, bet galiausiai vis tiek, 5 prieš 5 žaidžiam, tai labai svarbu bus tiesiog pati bendra komandinė gyvybo. Yra komandoje pas jos daug gerų žaidėjų, kaip ir pas mus, tai vieno žaidėjų uždarimas, sakyčiau, galbūt nieko nereiškia, tai žiūrėti visą komandą. Baigėsi Europos taurės turnyro kovas, atpalengvėjęs tvarkaraštis šiek tiek jaučiasi kūne, atsigavime treniruotėse. Dar sunku pasakyti, daug laiko praėjo, tai bus šios langas dabar rengtinių, tai manau, bus geras laikas visiems palsėti, atsipūšyti ir išspręsnėm. Ačiū.